Kai aš pradėjau dar tik tai dirbti treneriu, tai būdavo nuo 35-40 metų amžiaus žmonės skųsdavosi, dabar realiai jau ir 25 metų, tai tikrai būna žmonės, kurie ypač bėgioja, kurie dažniau treniruojasi, turi problemų su sąnariais. Klaidingai manoma, kad sąnarių lygos išskirtinai vyresnio amžiaus žmonių ar profesionalių sportininkų problema. Specialistai įspėja, kad dėl įtempto gyvenimo būdo nemalonus sąnarių skausmas vis dažniau užklumpa net ir jaunus, darbingo amžiaus žmonės. Jeigu raumuo įsitempęs ir jisai nebelaiko to krūvio, tai automatiškai įsitempia kiti, kai yra įsitempia raumenis. Jie vis laik būna įtampoj ir jie nebedirba pakankamai gerai ir nukeliaujame prie sąnarių krūvis. Ir ypač kurie žmonės stovimą darbą dirba, jau nebe raumuo laiko visą krūvį žmogaus, bet keliauja tiesiai į sąnarius. Ieškoma būdų įvairiai, kaip pagelbėti pacientui, kaip išgelbėti sąnarį, kaip padaryti jį kuo ilgiau judrų, kaip padaryti jį funkcionalų. Ir natūralu, kad yra visa eilė būdų, nes dauguma mūsų medikamentų, apie kuriuos mes šnekam, tai yra tiesiog analgetikai, tam, kad sumažint skausmą. Kaip ir minėjom, kad sąnario skundai, kuo skundžiasi pacientas, tai yra skausmas, numeris vienas. Tai aišku, sumažinus skausmą, pacientas tampa laimingesnis. Tada rašom įvairūs vaistai, įvairios formos vaistų tam, kad sumažinti skausmą, bet vėlgi tai problemos tai neįsprendžia. Ir jeigu pacientai vartos vaistus nuo skausmo mėnesiais metais, natūralu, kad jie pradės jausti kitus simptomus. Tai yra virškinimo traktas, tai yra kardiovaskulinė sistema ir tai, kaip sakyt, susidurs su visa eile negatyvių poveikių. Dabar kad išvengti, vadinkim, taip, mes žinom, kad protezavimas, chirurgija yra galutinėse stadijose, bet tam tarpe yra visa eilė papildų, kur tikimės, kad kažkiek tai regeneruoja, kažkiek tai pagerina funkciją tam kartui. Norint ateityje išvengti skausmingo ir brangaus sąnario keitimo ar net neįgalumo, patariama laiku pradėti stiprinti ir gydyti sąnarius. Tikrai, manau, sutiksite su manim tikrai, kad šis ruduo ir net vasaros galas mus liūdino lietumi per didelę drėgmę. Ir tikrai ateina į vaistinę žmonės ir netgi sveiki žmonės, neturintis problemų su sąnariais, ir skundžiasi pastoviu sąnarių maudimu, sąnarių sukimu. Viena iš sprendimo būdų atėjusiam į vaistinę ir ne tik, ir jums žiūrintiems, mėly žiūrovai, rekomenduočiau litozino kalogeną. Tai yra maisto papilda lankstiems sąnariams. Maisto papildas litozin kalogenas gaminamas pagal patentuotą technologiją. Į jo sudėtį įeina hidrolizuotas antro tipo kolagenas. Kaip žinome, kolageno yra dabar priskaičiuojama daugybė įvairių tipų. Net iki 28 yra identifikuota pagal savo struktūrinę sandarą ir pagal tai, kokį jis vaidmenį atlieka organizme. Antro tipo kolagenas, jisai labai svarbus sąnariam, nes iš esmės jisai jo yra kaip baltymas, yra pagrindinė struktūrinė kremzlės dalis. Ir žinoma, kad metam bėgant, kiekvienais metais praktiškai po 1,5-2% mažėja kolageno kiekis sąnariuose. Dėl to, aišku, atsiranda tos vadinamos senatvinės problemos, kai yra dėvisi sąnariai, aš jau nekalbu apie susirgimus, kurie susijęti taip pat su sąnarių visokiam įvairiom patologiniam būklėm. Va, ir čia reikėtų paminėti tai, kad iš tikrųjų yra galimybė šiek tiek modifikuoti tą fiziologinį poveikį, tą mūsų senėjimą stabdyti tam tikrais mechanizmais, kada į mitybą įtraukiami yra tam tikri komponentai, kurie na, šiek tiek fiziologinė prasme pagerina tų pačių sąnarių mitybą. Sąnarių kremzlė dar yra svarbu ir tai, kad sakykime, nuo kolageno kiekio labai priklauso savybė, kiek kremzlinis audinys sugeba pagaminti to skysčio vadinamo vidury sąnario, kuris cirkuliuoja ir kuris yra kaip tepamoji medžiaga, kuri apsaugo sąnarį nuo dėvėjimosi, nuo didelių krūvių. Elastingumas taip pat labai kremzlės labai svarbus ir priklauso taip pat vėlgi nuo kolageno kiekio.
Kolageno įprastai galima gauti su baltyminiu maistu, jo yra riebioje žuvyje, citrusiniuose vaisiuose, avokadose, tačiau esant nepilnavertį mitybai ar įtariant sanarių ligas, rekomenduojama kolageno kiekį papildyti vartojant maisto papildą litozin kolagenas. Taip pat mes čia rasim hialurono rūgšties, vitamino C, vario, erškėtogių ekstrakto su rozenoidų kompleksu. Rozenoidų kompleksas yra tik litozin sudėtyje. Hialurono rūgšties gausu sanario skystyje, jį pritraukia vandenį, todėl terpė tampa drebučių konsistencijos. Sanarinis skystis fizinio krūvio metu slopina sanariui teikiančią jėgą ir sutepa kremzles, bei mažina trintę. Litozin kolageno sudėtyje esančios maistinės medžiagos – tai hidrolizuotas kolagenas 500 mg, kuriame taip pat yra chondroitino sulfato 60 mg, bei hialurono rūgšties 5 mg. Litozin kolageno sudėtyje esantis erškėtokių ekstraktas padeda palaikyti, išlaikyti sveikus ir lankščius sanarius. Vitaminas C padeda palaikyti normalų kolageno, kuris reikalingas normaliai kremzlių ir kaulų funkcijai, susidarymą. Taip pat padeda apsaugoti ląsteles nuo oksidacinės pažeidos. Varis padeda palaikyti normalią jungiamojo audinio būklę. Litozin sudėtyje esančios erškėtogės yra tikrai ypatingos. Jos auga tik tai keliose Čilės regionuose, kur uogos auga ir bręsta lėtai, natūraliai, jos nėra trešiamos ir purškiamos. Reikėtų vartoti po vieną tabletę vieną kartą per dieną valgio metu. Svarbu laikytis sveiko gyvenimo būdo ir subalansuotos mitybos principų.